koks menkas ir iš tikrųjų, kaip čia dar pasakyti, neišsilavinęs, neišprusęs ir kvailokas. Taip gal jau čia stipriau pasakiau, yra mūsų naujasis kultūros ministras, kuris pasakė, kad Čaikovskio muzika neturėtų būti grojama ir neturėtų skambėti mūsų teatre ir jis labai norėtų, kad operos ir baleto teatre Vilniuje jo nebūtų. Aš jau nekomentuosiu jo, sakysim, tiesiog neišprusimo, visiškai neišprusęs. Aš jau nekalbu, kad geriau jis būtų patylėjęs, ta prasme, praleido progą patylėti. Bet čia tiesiog tokių šlapių skudrų jam dabar taip rodo informacija. Kijevo baletas. Kijevo baletas atlieka Čaikovskio Gulbių ežerą ir čia matote jų grafiką pasaulinių gastrolių. 25-26 metų. Tai aš jau čia, žinot, čia aš tiesiog atsidarau Kijevo baleto puslapį. Repertuaras Japonijoje, reiškia parašyta data, matote aiškiai, lapkričio mėnesį 25 metų, Japonijoje rugsėjais, lapkritis 25 metų, Vokietija, Šveicarija 26 metų sausis, Kijevo klasikinis baletas, Gulbių ežeras, toliau tas pats Kijevo baletas, reiškia 26 metų sausis Čekija, 26 metų vasaris Suomija, 26 metų vasaris Estija, vasario mėnesį buvo ir Lietuvoje, gastroliuoja po visą pasaulį Kijevo baletas. Ėjo kalba, ministras taip nusako, kad mes solidarizuodamiesi su Ukraina turėtumėm negroti Čaikovskio. Pati Ukraina, Čaikovskį groja, atlieka jo legendinį baletą Gulbių ežeras ir su juo gastroliuoja po, matote, visą pasaulį. Jau nekalbu apie tai, kad jeigu taip truputį pagooglint, truputį, ir pamatysi, kad Amerikoje labai plačiai visoje Amerikoje Gulbių ežeras atliekamas. Čia irgi matote, kad štai Amerikoje Gulbių ežero baleto pilna įvairiose salėse, ir New York, ir Mičigane, ir visur kitur. Tai čia tiesiog taip, jau Kijevo baletas, kai atlieka Čaikovskį, tai, mūsų ministriukas, taip sakyčiau, norėjo pasirodyti šventesnis už šventą ir, švelniai tariant, susimovė. Čia toks kuklus įvardymas.